Aš tiesiog noriu priminti visiems, kad mūsų gėlynas ar mūsų sodas yra mūsų erdvės pratesimas, tik tai yra mūsų langas į gamtą. Ir todėl labai svarbu susikurti tą grožį, tą aplinką, kuri mums būtų maloni ir kur mes norėtume leisti laiką ne tik uždarose patalpose, bet ir atvirose. O norint susikurti tą visą grožį, mums išties padės gėlės, nes jų yra įvairių, panaudojimų yra įvairių ir šiandien aš noriu pristatyti jums naujas gėlės, naujas tokias žolinės gėlės, kurios vėlgi labai populiarios pastaraisiais metais, priminti galbūt kelias, kurios puikiai derėtų jūsų aplinkoje. Bet vėlgi norėčiau iš karto pasakyti, kad neįsivelkite į tuos žolynus. Aš parodysiu jums, kokios yra žolės, kokios gali būti gėlės. Bet tuose žolėse turėtų atsirasti ir spalvingi pliūpsniai. Mes pakalbėsime apie juos. Nes vėlgi tas žolynų gėlynas ir jisai gali būti nuobodokas. Ir jeigu dar kas, koks privalumas yra šitų naujų augalų, apie kuriuos aš nekėsiu, jie yra dekoratyvus nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens. Ir jeigu mes galvodavom, kad gėlynė sezonas pasibaigė rugsėjo pradžioje, tai yra netiesa, mūsų sezonas pasibaigė sausio mėnesį, kada mes turime naujas idėjas mūsų gėlynui. Tai kalbant apie naujienas, ką aš norėčiau jūs paraginti auginti žolių, tai yra italinės šerytės, vienmetis augalas, štai toks tai žolinis, lapai jo varijuoja nuo žalios iki to ir rudenėjant jie tampa tokios bordos spalvos, patamsėja. Taip pat vertas dėmesio varpinis augalas karčiuotieji miežiai, tiek vienas, tiek kitas sodinami grupėmis, irgi vienmetis augalas. Mums pažįstami, atraskite vėl juos iš naujo, tai yra kiaušininiai lagūrai, kiškio uodegėlės ir didžiosios ašarėlės. Na, tokie uodegėlės ir ašarėlės, labai lengva prisiminti. Vieni ir kiti tinka tiek apželdinimui, tiek sausoms puokštėms. Nauji mūsų augalai, tokie pusiau žoliniai, bet pusiau lapiniai. Tai darželinė blizgė augalas, kuris sugrįžo į mūsų asortimentą. Tai tie vadinami balti pinigėliai, kurie puikiai atrodo mūsų gėlynę. Jie vasaros metu būna žalios spalvos tie pinigėliai, rudeniop jie nusidažo pabalą ir tinka puikiai sausoms puokštėms ir galima juos skinti labai vėlų rudenį ir džiaugtis dar ilgą laiką jais gėlynę. Dantikrapštis amis, gėlė, kurios graižas primena morką, primena krapą. Vėlgi viskas grupėmis, nesodinkite po vieną šitie visi augalai neatrodys dekoratyviai. Na, o dantikrapštis amis pasodintas vienas, tokia debesija sukurs mūsų gėlynę. Labai gražus augalas yra, vėlgi, galbūt tai ne žolė, bet aš priskirčiau ją prie nežydinčių, žaliežiedžių. Tai yra glotniosios raigūnės, dar žinoma grenlandiškų varpelių pavadinimu. Labai graži gėlė, tinka sausoms puokštėms, tinka žalioms kompozicijoms. Ir sėjamieji ryžiai. Gėlė, žolė, tamsiais lapais. Ir norėčiau atkreipti dėmesį, jeigu kas turi tokį vietą gėlynę, kuri yra drėgna, tai sėjamieji ryžiai yra ta gėlė, kuri puikiai augs drėgnesnėse vietose ir savo tą unikalią išskirtinę spalvą pagyvins jūsų visą gėlyną. Tai tiek apie žolinius augalus, nepamirškite, kad mes turime žydinčių, kurie būtinai turi būti derinami su žoliniais augalais.